Sveiki, aparatūros fanai. Na, kas mano rankose? O taip, tai S90 žemadažnio filtro rytė. Tai tikriausiai suprantate, kad šiandien kalbėsime apie filtrų modifikavimą, perdarimą, toliau tęsime S90 projektą. Esu numatęs šiandien nemažai jums įdomus turinio, tai prenumeruokit kanalą, paspauskit like, na ir važiuojam. Na, aptarkime šiandienos planus ir darbus. Kaip matote, visi komponentai jau paruošti darbams, atrinkti. Tuoj parodysiu, pademonstruosiu keletą matavimų, kaip prasimatuoti henderius, jeigu susiprojektuojate filtrą. Apie kondensatorių šiek tiek pakalbėsiu, nes sulaukiu nemažai klausimų. Štai šitos dalys yra atlikusios, kurių nepanaudosime iš senųjų filtrų. Originaliai buvo filtrai suprojektuoti ir sumontuoti ant šitokių metalinių lentelių, kurios tikrai yra nerekomenduojamos, netinkamos filtrų darymui ir gamybai. Tikrai nenaudokit niekad. Geriausias variantas namų sąlygomis yra naudoti štai tokias medinės ar kokias nors plonesnės medinės lenteles ar tekstolito ar plasmasės, kurios neindikuoja, nesukelia magnetinių laukų. Tai toks mano patarimas. Švakar iki 12 nakties sėdėjau, demontavau tus filtrus, projektavau, kaip pasidaryti, kad viskas būtų gerai. Tai su keliom programom susiprojektavau pačius aukštadažnių ir vidutinių dažnių kolonėlių filtrus. Žemadažnių dalį paliksiu originalę S90, tai paliksiu šiuos kondensatorius, kuriuos esu irgi pramatavęs. Ir žemadažnių šitą rytę paliksiu irgi, kurią išmatavau. Tai dabar, ką galiu dar pasakyti apie pačią eigą. Tai su garsiakalbių kondensatoriais. Kaip matote, ant vieno kondensatoriaus yra papildomas vienas kondensatorius, ant kito yra du. Kodėl taip yra padaryta? Tuoj pademonstruosiu su testeriu. Tai yra, kad sulyginti talpas, sulyginau talpas, išmatau SR-us, kad kondensatoriai tikrai būtų geri, nebūtų taip, kad vienas aukštadažnis gruoja vieną diapazoną, kitas gruoja kitą diapazoną. Dėl to buvo atliekami matavimai, sulyginamos talpos. Tas pats buvo padaryta ir su vidutiniu dažniu kondensatoriais, irgi stovi du vienodų nominalų, raudoni vimos, vieni yra vienokie, kiti kitokie. Kad atitiktų talpa, viskas buvo parinkta. Vidutinio dažnio garsiakalbiams bus naudojamos šitos rytės, irgi išmatuotos, yra pagal programą, kiek reikia henderių, tiek ir bus naudojamos, tikrai nebus kažkokios haltūros, kad paimiu benkės rytės, įdedu ir volia gruoja, taip nebus tikrai. Tai pirminė šiandienos mano mintis yra, ant šių lentelių sudėsime visus komponentus, kas turi būti, tada pasijungsime programą, sudėsim garsiakalbius į dėžę, susilituosim aišku laidus ir tada pasijungsim, prasitestuosim su programą, pažiūrėsime, kaip atkuria pačią dažninę. Na, aišku, tai čia viskas bus daroma mėgėjiškai, prasimatuosim, po to bandysiu derinti varžas, na, kad vienas garsiakalbis nereiktų daugiau negu kitas, kad viskas gruotų viename lygyje. Tai pirminis yra toksai kolonėlių filtrų mano žingsnis, sulituoti kondensatorius rytės, sulituoti laidus, sudėti garsiakalbius, prasigruoti, o tada derinti varžas. Tai šiandien toks mano video apie tai. Tuoj parodysiu, štai yra varžų lagaminėlis. Varžų tikrai turiu, čia ne visos mano varžos, daug daugiau, kurias naudosiu savo projektams, turiu ir aukštesnės klasės. Tikiuosi, bus video labai informatyvus, daug sužinosit naujo, ko nesat matę. Šios temos, ko gero, taip stipriai nesu dar niekad palėtęs. Tai pradedam nuo S90, o pabaigę šį projektą, kipsim į žymiai rimtesnį projektą. Dabar atliksime šiek tiek matavimų, jum pademonstruosiu. Matuosiu su savo tikslesniu prietaisu, nes nu, šitie kondensatoriai, kai matavau iš pradžių, tai buvo labai didelis skirtumai. Na, netgi 5-4 mikroforadai, toks skirtumas buvo vienas nuo kito. Tai sudėjus tokius kondensatorius, jeigu išmatavus ant durniaus, na va, man generuoja pagal filtrą naujai suprojektuota, kad turi būti 5-2 mikroforado aukštadažnių kondensatoriai, tai kaip matote, SR0, 5-2 mikroforado rodo vienas aukštadažnio kondensatorių blokas, dabar kitos pusės žiūrim, ką rodo irgi.
aišku, čia nebus visiškai tiksliai, bet matot, paklaida labai maža, SR-as nulinis. Tai va, aukštadažniai yra parinkti suprojektuoti viskas taip. Tai va, aukštadažnius dedam į šoną. Dabar parodysiu vidutinio dažnio garsiakalbių kondensatorių matavimus greitai. Vėl analizuojam. 35 buvo pagal programą sumoduliuota man. Ir kaip mato, 35 SR-as nulinis. Daug kas klausė dėl šių rusiškų kondensatorių. Kaip jie? Na, mačiau pilną pardavimę bei kutanojams filtram, tai po 3-400. Na va, kaip matote, irgi SR-as šiek tiek yra, bet viskas normos ribose, pagal lentelę tikrinau, tikrai atitinka. Kaip mato, tikrai paklaida labai maža, ne taip, kad ten deklaruoja 10%, tai pas mane tikrai 10% nėra, keli procentai tik tai gaunasi nuokrypis. Tai stengiuosi viską daryti kaip savo, nesvarbu, kad šios kolonėlės bus pralošinėjamos, tikrai jokios kaltūros nėra. Dabar pažiūrime žemadažnių. Žemadažnių aš tiek daug nematavau, nelyginau tų talpų, nes ant žemadažnių nėra labai svarbu. Tai 108, kaip matot, yra mikrofaradai, o kitos pusės galim pažiūrėti. Irgi 109, irgi labai mažai, nėra 0,1% maždaug skirtumas. Tai, kaip minėjau, su kondensatoriais daug užklausų, daug klausimų visokių sulaukiau. Ebėjų pilna pardavime buvo dar nesenai JBL'am visokiem high-endiniam, tanojam, būtent su tokio tipo rusiškais kondensatoriais perdarytų filtrų. Po 3, po 400, buvo ir po 600. Tai tikrai jie nėra labai blogi, palyginus su kokiais nors kinietiškais arba, nu, kinietiškais pigiais, arba su kokiais nors brandų žemiausių klasių kondensatoriais, manau, kad tikrai nieko nenusileidžia. Vis vien, kaip žinia, visi bando sutaupyti, kas gamina kolonėlių filtrus arba modifikuoja, tai yra naudojama, kas geriausiai tinka. Na, teko ir girdėti, kad tanojai būtent su šitais kondensatoriais, nežinau būtent ar šitos serijos, bet panašus tikrai yra daromi modifikacijos ir tikrai rezultatas yra labai geras, labai gerai susigruoja. Na, manau, dabar dar galim pakalbėti apie pačias rites. Rites parodysiu, jeigu norit, štai laikau rytę dabar vidutinio dažnio ir parodysiu, kaip yra matuojama. Tai su šiuo testeriuku, kurį galėjot laimėti, nu, buvau paskelbęs ne kartą konkursą ir išdalinęs kaip prizus, galima pasimatuoti kolonėlių filtrų rites. Tai dabar, jeigu gerai atsimenu, tai tarp antros ir trečios kojytės galima tik tai matuoti jas, nes tarp kitų nerodys. Na ir pabandom, jeigu bus kontaktas, tai parodys. Tai dabar matuojam, kiek yra indukcija. Matot, 0,2,3 mH. Henrio, tai žiūrėkit va, 0,2,3, kaip matot. Užrašyta, pramatuota, aš jau vakar viską buvau pasidaręs. Tai dabar čia irgi yra, kaip suprojektavo programa, būtent tokios rytės, tiek ir turi būtent vidutinio dažnio. Tai kas keisčiausiai, kad šios rytės atitinka su S90 originalios, čia yra originalios S90 rytės, kurias aš panaudosiu ir jos atitinka naujai suprojektuotam programos filtrui. Manau, einam prie kolonėlių filtrų konstravimo ant medinių plokštelių, tai dabar konstruosiu, rodysiu, kaip viską jungiu. Na, gal ne viską, bet kai jau pradėsiu lituosiu, tikrai aptarsime patį progresą, sudėsim garsiakalbius ir tada, žinoma, pratestuosim. Kolonėlių filtrai jau ant stalo, laikas aptarti patį rezultatą. Tai iš karto yra vienas minusėlis, tai ant šių lentelių, nu, matot, kaip viskas kaip ir sugrūsta. Reikėjo pasirinkti šiek tiek didesnės lenteles, bet visumoje pats vaizdelis gavosi visai neblogai. Turiu kelis patarimus jums. Jeigu pats projektuosite kolonėlių filtrus, tai programėlių yra internete. Tikrai ne viena ir ne dvi pasidaryti tokius nesudėtingus kolonėlių filtrus pagal garsiakalbių parametrus. Jeigu darysite kolonėlių filtrus, rytės niekada negali būti šalia vieno kitos. Turi būti atstumas maždaug per sprindį
ir niekada negalima riečių išdėlioti vienoje pozicijoje. Reikia jas vieną dėti va taip stačiai, kitą gulščiai, kad viena kitos neindikuotų ir negadintų garso. Tai toksai vienas iš patarimų. Antras iš patarimų, visą laiką, kai darote kolonėlių filtrus, jeigu bandysite kažką daryti, prasimatuokite kondensatorius ir sulyginkite talpumus. Kad, nu, jeigu trūksta, dadėkite mikroforadų, kad būtų kuo mažesnis skirtumas tarp kondensatorių. Nes tai irgi gali įtakoti garsą, viena kolonėlė gali groti šiek tiek garsiau, tyliau, gali groti kitame diapazone. Tai, ne, aišku, ne visi turi tokią klausą, kad pastebėtų, bet jeigu bus didelis nuokrypis, tai tikrai, manau, pastebėsite. Kai minėjau, darau pirmą kartą tokį projektą, tai tarsi man yra treniruoti prieš didesnį mano projektą, kurį žadu daryti neužilgo. Tai mokomės kartu ir jūs ir aš. Tikrai už mane yra geriau išmanančių šį reikalą, bet pasiskaitau, pasigilinu, paeksperimentuoju. Tai toks mano hobis, tikiuosi ir jums įdomu. Tai dabar lituosime laidus prie šių kolonėlių filtrų, dėsime į dėžes, jungsime garsiakalbius. Po to atliksime matavimus, bandysime sulyginti garso lygį, kad visi garsiakalbiai gruotų viename lygyje, bus montuojamos, lituojamos varžos pagal tai. Varžų turiu tikrai daug pasirinkimo. Tai tokie tolimesni procesai, tikiuosi šiandien pavyks jas išbandyti. Na, einam toliau, kimbam į darbus, lituojam, nepamirškit parašyti komentarų, ar patinka mano kuriamas turinys, projektus galit paremti Patreon, PayPal, pridėsiu banko sąskaitą. Na, judam, toliau. Kolonėlės jau surinktos, laukia jūsų verdikto. Na, testuoju jas jau apie 3 valandas, atlikau šiokius tokius kelis patobulinimus, buvo įsivėlusi klaida kolonėlių filtruose, tai ant aukšto dažnio kondensatorių nominalą reikėjo pakeisti į 3,3 mikrofarado. Dabar viskas gerai, o prieš tai su 5,2 mikrofarado kondensatoriumi garsiakalbis aukšto dažnis, na, būdavo lūžimas, nesugebėdavo išgruoti tam tikrame ruožė. Tai, kaip minėjau, atlikau testus, klausiau įvairią muziką, nuo džiazo iki roko. Dabar dabartinis rezultatas mane tenkina, kaip jos skamba. Tai šioje dalyje dar atliksime testuką, protestuosime, jūs įvertysite, šiek tiek leisiu paklausyti. Ir toliau beliks kosmetika. Beliks padaryti dėžes, visą dizainą, perdažyti, sutvirtinti, dampiguoti. Na ir dar vieną dalį, manau, nufilmuosim su šitų kolonėlių filtrų užbaigimu. Dar atiderinsim dažninę, kad gruotų visi garsiakalbiai viename lygyje. Šiandien kažkiek prasimatavau, pasižiūrėjau, kad nebūtų baisiai ten didelių šuolių, bet dar reikės vieną dienelę padirbėti prie jų, tai apie tai, manau, ir nufilmuosim video. O šiandien atliksime testą, dabartinis rezultatas mane tenkina, nesakau, kad yra tobulai viskas padaryta, bet skamba tikrai neblogai. Tokio rezultato gero nesitikėjau, galvojau, kad bus feilas ir bus gėda jums pasakyti. Bet tai neįvyko. Tai eisim dabar testuoti, testuosim su Spotify'im, leisim muziką be autorinių teisių, naudosim DAC Cambridge DAC Magic senąjį mano ir tūlę į A150 stiprintuvą. Na, einam, prasitestuosim. Teikim apie garsiakalbius, kuriuos panaudojau šiam projektui galutiniam variante. Tai kolonėlės įdėjau, kaip matote, šituos šilkinius nebrangius, kuriuos testavom praeitam video, ir Visaton vidutinio dažnio garsiakalbius. Na, kiek bandžiau vidutinio dažnio, kiek turiu, tai šitie Visaton tikrai geriausiai gruoja. O su tuo Visaton bandžiau poroje paklausyti ir šitą šilkinį, ir Beimos, ir su kompresiniais bandžiau paderinti, tai geriausiai susigruojo šitas aukštadažnis, dėl to jis ir buvo parinktas. Dėžės, kaip matot, skylės užkamšiau, kad gruotų kuo geriau. Ir dabar, ką su dėžėm planuoju kitame video, tai planuoju čia dėti dar papildomą plokštę storesnę. Reguliatorių jokių nebebus. Bus garsiakalbiam skylės pagal garsiakalbius išpjautos. Na ir tada bus užbaigimas, korpusų užpakliavimas, dažymas, gruntavimas ir visi kiti darbai. Manau, šią patinę dalį originalią paliksiu, tik išvalysiu, aišku.
Tai tokie tolimesni planai. Tai žema dažnis yra dabar originalus, bet ateityje galvoju, gal dėsiu pakeitęs gumas šios Amfiton kolonėlių žema dažnius. Bet pažiūrėsim, kol kas ir taip labai puikiai groja. Na, einam prie testų. Susidėliojau mintis, padarėm testą, tai dabar pasidalinsiu savo pastebėjimais. Na, be tobulinant šias kolonėlės buvo visokių dienų. Galvoju ir baigti, ir numesti į šoną, ir eiti prie kitų projektų. Bet gerai, kad to nepadariau. Dabar jau matosi šviesa tunelio gale. Ar aš esu patenkintas dabartiniu jų skambesiu rezultatu? Taip, esu patenkintas, nes juos mane šiandien tikrai nustebino. Reikėjo čia pasižaisti su tais filtrais ir dar ne pabaiga, reikės dar galutinai suderinti juos. Žinant tai, kad dar yra vienas iš mano pirmųjų tokių darbų rimtesnių, kai darau kolonėlių filtrus, taikau komponentus, dažniausiai būdavo restauruodavau korpusus, pakeisdavau kondensatorius, dar ten kažką padarydavau, korpusus įtvirtindavau ir pasibaigdavau visi projektai. O dabar čia jau daugiau darau, tikrai įsivėliau iki pat alkūnių, bet rezultatų dabar esu patenkintas. Šios kolonėlės geriausiai, kas keiščiausiai, skamba su jom geriausiai klasika. Senai va klasiką girdėjau, kad taip skambėtų šioj patalpoj. S90 po modifikavimo labai nustebino, kad labai skamba maloniai iki vidutinio garso, prie mažo garso. Nedaug esu turėjęs tokių kolonėlių, kurios tuo pasižymėtų. Dažniausiai tai būna didelio jautrio kolonėlės, jos skamba visos maloniai labai tyliai klausant. Šios tai nėra tikrai jautrios, apie 90 decibelų jų jautris, bet ant mažo garso tikrai labai skamba maloniai. Ir kaip minėjau, klasika tai tiesiog užbūrė. Klausiau įvairių žanrų ir roko, ir džiazo, viskas tikrai skamba pakankamai gerai, tikrai galima klausyti, nėra kažkokių ten dalykų, kur man labai kliūtų ir nepatiktų. Na, su dėžėm dar, aišku, reikės pasidarbuoti, dar dėžės neužbaigtos. Norėčiau dar kažkiek sumažinti gal žemo dažnio rezonansą, nes prie tam tikrų kūrinio dalių šiek tiek jaučiasi, iš klausos netgi. Tai tokie projektai, tokie darbai, tikiuosi laikas neprailgo. Turėsim dar kelias dalis, manau, su korpusais ir su kolonėlių matavimais. Ir tada beliks jas paskelbti konkursą ir jums padovanoti. Tai kam patinka mano kūriamas turinys, nepamirškit prenumeruoti kanalą, paspausti like, projektus galit paremti ir prie jų prisidėti Patreon, PayPal ir pridėsiu banko sąskaitą. Iki.